Būkite pasveikinti sulaukę 75-ojo NBA reguliariojo sezono pradžios. Su jumis sveikinasi basketnews.lt tinklalaidė skirta pajėgiausios planetos lygos aktualių apžvalgoms. Kitaip tariant, su jumis NBAS, Rokas Grajauskas ir Mykolas Jankaitis. Gerą visiems rytą, tariu šį pirmadienį 8 valandą vakaro. Miego režimas jau yra prisitaikęs prie NBA diktuojamų tempų, jau pats visiems sakau, kad išsikrausčiau į East Coast laiko juostą ir gyvenu 7 valandų skirtumu nuo to, kaip gyvena visi aplink mane. Kartu su manimi kolega, kuris negali sau leisti tokių išsidirbinėjimų iš biologinio laikrodžio, Mykolai, sveikas gyvas, su praėjusiamis šventėmis tave ir kaipgi praėjo šventės ir kokiosgi nuotaikos tave lanko pačioje sezono pradžioje. Sveikas, Rokai, sveiki, mėly klausytojai. Labai, labai fainas šventės, iš tikro nepamenu, kada taip stipriai laukiau kalėdų, kaip jų laukiau dabar. Ir nors atrodo pakankamai keista, nes tos kalėdos netokios kaip įprastai, tačiau po didelių vargų pavyko abiems seneliam į telefoną suinstaliuoti Zoomą, po dar didesnių vargų pavyko jiem nuotoliniu būdu paaiškinti, kaip juo naudotis, kaip atsiliepti skambutį, kaip šiaip Zoomas, nu net nepagalvoji, ant kiek yra komplikuota programa, nes tu jau atsiliepi į skambutį, bet tau visiems reikia paspausti, kad tu įjungtų mikrofoną toj programėlį. Tada, kai paspaudi, kad įjungtų mikrofoną, iššoka tekstas call using internet ar kažką reikia dar tą paspausti ir nu, visą tai išaiškinti vyresnio amžiaus žmonėm buvo pakankamai sudėtinga, bet pavyko. Visiškas highlightas kalėdų buvo, kai aš močiutei paskambinau į namų telefoną. Pasakiau, kad dabar tu skambinsiu į Zoomą, atsiliep per Zoomą ir jinai tada prisidėjus namų telefoną prie ausies atsiliepė į Zoomą ir tada aš padėjau namų telefono ragelį, kad jai neįdėtų ir mes jau kalbėjom per Zoomą, bet jinai vis dar laikė kokias 5 minutės namų telefono ragelį, nes nesuprato, kad mes jau per Zoomą kalbamės. Tai va tokios, bet šiaip tai na, kaip ir visos tos istorijos Facebook'e, kurias turbūt daug kas matėt, kad ten seneliai vos nepaklausė, ar saugiai grįžot, ar ten, kad kodėl maisto neįsidėjot ir taip toliau, tai tikrai vat, tokios visos emocijos buvo pašvenčių, tai man daugiau nieko nereikia. O kalbant apie NBA, tai vat, per šį 3 išeiginių dienų laikotarpį visai pavyko ir pagyventi tuo tavo grafiku. Tačiau nei vienos pilnos nakties neištempiau, bet visai su NBA League Pass pagalba ir rytinių vat, tokių va, maždaug blokavimų ir rungtynių įsijungimų, nes buvau pamiršęs high scores funkciją įjungti, pažiūrėjimų visai pavyksta atsigriebti ir labai smagu, kad mes, man atrodo, labai mažai tų pačių rungtynių matėm. Nu, jeigu atmestumėm kalėdinės, tai tiesiog visiškai vėl didelis jaudulys tiek prieš šią tinklalaidę, tiek šią sezoną pradžioje labai pasilgau to ne tokio kokybiško krepšinio, kokį matėm burbule. Jis irgi turi savo šarmą, savo žavesio. Na taip, NBA atrodo, jog ką tik tai pasibaigė, dabar vėl prasideda iš naujo, bet kai prasidėjo iš naujo, nuo pat pirmų rungtynių, nuo Nets prieš Warriors, viskas, tiesiog įsijungia kažkoks, nežinau, man bent jau asmeniškai toks mažo vaiko kalėdų jausmo potyris, kuris taip visiškai įtraukia, užsupa ir nežinau, pats sėdi pats vienas ant kėdės ir lengvai šokinėjai besidžiaugdamas, kad gali vėl. Net ir tą muzikėlę vien išgirdus, aš nežinau, man pereina šiurpas per visur ir aš pradedu lydytis kaip reiveris naktiniam klube ir man nereikia psitranso, man pakanka viskas, mano širdis dainuoja kartu ir tas džiaugsmas išties yra netgi stebėtinai didelis, kadangi maniau, jog šita 72 dienų pertrauka tarp finalo ir reguliariojo sezono pradžios bus buvusi gerokai per trumpa, bet kai sezonas prasideda, kažkaip visos tos abejonės ir mintys labai greitai išsisklaido ir labai lengva yra vėl įsitraukti, vėl stebėti, vėl, nežinau, įsitraukti į tas pačias fantasy lygas. Pagavau save, kad jau
sergu tą ligą labai stipriai, kadangi netgi rungtynių metu, jeigu išmeta kažkokią žaidėją statistiką, aš iškart pradedu skaičiuoti, kiek tai yra fantasy taškais. Žodžiu, jeigu tai yra ten 8.5 atkovoti 4 rezultatyvus, tai, aha, tai čia yra 18 taškų viso. Na, žodžiu, skaičiavimas jau irgi persijungia į kitą režimą ir tuo kitų režimu labai gera mėgautis. Tad kalbant apie tai, ką mes matėme NBA reguliariojo sezono pradžioje, paminėjau pirmasis rungtynes Brooklyn Nets prieš Golden State Warriors, du klubai, kurie labai skirtingomis nuotaikomis gyvena šiuo metu ir yra pasukę į labai skirtingas puses. Ir Brooklyn Nets šią naktį mums kiek sujaukė planus, įsigudrindami pralaimėti Charlotte's Hornets krepšininkam, bet po pirmų dviejų rungtynių ir netgi ir po to pralaimėjimo Charlotte'ai, Brooklyn Nets palieka labai gerą įspūdį ir manau, kad su tuo sutiksi ir man paantrinsi. Ir kokios tau mintys kyla, stebint Brooklyn'o žaidimą, Duranto sugrįžimą, Kyrie Irvingo tokį užtikrintumą ir kažkokią atrodytų emocinę brandą aikštėje, akcentuoju, ne už aikštės ribų. Ir kaip tau atrodo, Mykolai, Brooklyn'o tinklai ir kaip manai, kiek gali šitie tinklai sužvejoti 75-ame NBA sezone? Na, per pirmas dvi rungtynes tai tiesiog atrodo kaip, aš turiu prisipažinti, aš Charlotte'os rungtynių nemačiau. Ir tiek prieš Warriors, tiek prieš Celtics tai atrodo kaip, na, top lygio komanda ir mes jau su tai apsitarėm, kad yra šiuo metu lygoj trys komandos, kurios gali karts nuo karto sukelti panašių jausmų, bet vėlgi vakar dienos rungtynės viena iš tų komandų, na, tiesiog, žinoma, kalbu apie Los Angeles Clippers, kuomet vaizdas, nu, aikštai buvo absoliučiai nesuvokiamas, tačiau Brooklyn'o Nets didžiausias optimizmas tai yra pirmiausia Kevino Duranto aktyvumas gynyboj, aš gal net šitai pasakyčiau, ne tai, kad jis puolime gerai atrodo, tačiau ir gynyboj jis, na, nepanašu, kad saugotųsi. Krepšininkas po tokios traumos galbūt prisidėjo tai, kad Netsai žaidė ir atidaromuosiuose rungtynėse, tai tikrai vieną koją tose rungtynėse niekas nežaidė. Ir taip pat per kalėdų naktį irgi dažniausiai krepšininkai pasitempė labiau, tai vat tas rungtynės, kurias mačiau, tikrai buvo nacionaliai transliuojamas Amerikoje rungtynės ir per jas Brooklyn'o Nets atrodo kaip komanda, apie kurią nepelnytai mažai žmonės kalbėjo tarp sezonėje, aš suprantu, dėl ko mažai kalbėjo, nes labai daug neužtikrintumų. Tačiau dar vienas dalykas, kuris mane labai suintrigavo, tai Steve'o Nash'o pasirinkimas, kaip treniruoti šitą komandą. Rungtynėse prieš Boston'o Celtics jis pirmą minutinę paėmė po 2 minučių pirmo kėlinio pradžios, kuomet 2 kartus Boston'o Celtics atsikovojo kamuolį puolime, ne karto jie neįmetė po tų antrųjų šansų, tačiau vien tai, kad gynėjai nepakankamai dėjo pastangų, man atrodo, vien Joe Harris'as ir dar kažkas buvo, kas gavo pylos dėl to neatsitvėrimo gynyboje, dėl nesuskubimo atsikovoti kamuolio, jis iš karto paėmė minutinės pertraukėlę, jis yra, tai rodo, kad šitas treneris yra proaktyvus ir kad, na, pradžia yra gera tiek iš žaidėjų pusės, tiek iš trenerio pusės, o aišku, svarbiausia, tai yra puolimas. Atrodo šiuo metu nesustabdomai Brooklyn'o Nets, kuomet jie nori būti nesustabdomi. Aš neįsivaizduoju, kaip prieš jas galima apsiginti, tiesiog matant reguliarų sezoną. Jo, ir neįsivaizduoju, ką padarė Charlotte's Hornets ir galbūt iš tikrųjų Brooklyn'as tose rungtynėse dėl vienų ar kitų priežasčių nelabai norėjo. Galbūt ne tik apie pergalę, bet apie visą pasirodymą aikštėje. Kevino Duranto sugrįžimas, pirmi taškai dėjimas iš viršaus ir tai buvo iš karto įkvepiantis signalas, kad jeigu ir jaučia tos traumos padarinius Durantas, o manau, kad be abejo jaučia, tai jie nėra tokie, kaip pasakyti, destruktyvūs, kaip galėjome įsivaizduoti ir kaip esame matę su visa eile kitų krepšininkų.
Tad labai džiugu dėl Kevino Duranto, kadangi jau jį buvom kiek ir primiršę per praėjusį sezoną, kuriame jo nebuvo. O tasai sugrįžimas labai greitai parodė, kad šito žmogaus pamiršti negalima. Plus visas jo žaidimo stilius, ypač kalbant apie puolimą, dėl savo ūgio, dėl savo metimų neuždengiamumo, netgi jeigu tas atletiškumas ir smuktų pakankamai ryškiai, puolime vis vieną jį sulaikyti bus žvėriškai sunku, kadangi metimas yra tas dalykas, kaip lietuviai sako, talento nepragersi, tai metimo tu nenusitrauksi kartu su Achilo sausgysle, ir būtent kalbant apie žaidėją su tokiu ūgiu, su tokiais fiziniais duomenimis, sakau, vienas dalykas, kuris mane erzina ir ką irgi pagavau kelis kartus, dar ir iki sezoninių rungtynių metu, ir tuo pačiu jau ir reguliariojo sezono pradžioje, tai yra, kai komentatoriai arba kažkokie, nežinau, ten šalia aikštės esantys žurnalistai, kalbėdami apie žaidėjus, kurie susitraumavo labai stipriai, sako, o, nu bet, nu, jeigu jis grįž bent 90% tai, kas buvo, kur, nu, bent 90% yra absurdiškas išsireiškimas, kadangi jeigu jis grįž 90%, tai nebus bent 90%, tai bus net 90% to, ką jisai turėjo prieš tai. O, sakau, man kažkaip galbūt dėl to matematinio proporcingumo nuolatinio skaičiavimo visame kame labai mane veikia ir erzina va būtent šitas išsireiškimas. Nes, taip, iš karto, sakai, kad, iš karto panuojas klausimas, tai kas yra tie 90%? Ar čia nusijama 60% atletiškumo ir visa kita lieka tas pats? Ar, nu, kas yra 90%? 90% būtent atletiškumo, jeigu jisai grįžva bent 90% to, ką turėjo prieš tai, ir žodžiu, na, sakau, baisiai erzinantis išsireiškimas, tačiau čia labiau pašalinė detalė. Kalbant apie Nets ir paminėjai Steve'ą Nash'ą, mane nustebino ir maloniai nustebino tai, kad jie nežaidžia, nerotuoja tuo elementariausiu principu ir elementariausiu, kokį mes galėtumėm įsivaizduoti, turbūt galvodami apie komandą su dviem superžvaigždėjom, tai yra atskyrinėti nuolat jų minutes ir žaisti taip, kad bent vienas iš jų būtų aikštėje. Ne, Brooklyn'o net labai dažnai pasodina abudu ir Kerisas Levertas su antru penketuku užsijama tą žaidimo inicijavimo užduotimi ir apskritai tampa tuo žmogumi, kuris kontroliuoja kamuolį ir priiminėja sprendimus aikštėje daugiau ar mažiau. Tad šito taip pat nelabai tikėjausi ir tai stebina pakankamai maloniai sezono pradžioje. Ir dvi pergalės, vienas pralaimėjimas dabar po tos nelabai tikėtos ir net nelabai suvokiamos nesėkmės prieš Charlotte's Hornets. Ir penkios komandos yra visoje lygoje šiuo metu, kurios, na, mūsų įrašinėjimo metu, tai yra prieš rungtynes iš pirmadienio į antradienio naktį. Penkios komandos, kurios neturi pralaimėjimų, keturios rytų konferencijų, viena vakarų konferencijų. Ta vienintelė vakaruose yra Oklahomos Thunder, kadangi jie kol kas žaidė tik tai vieną susitikimą ir jį laimėjo. Visos kitos komandos, jeigu sužaidė bent dviejas rungtynes, yra patyrusios bent vieną pralaimėjimą. Ir tai taip pat jau signalizuoja, kaip vakarų konferencijoje bus viskas labai labai tankiai sugrūsta šiais metais, turbūt ne tik kovoje dėl atkrintamųjų, bet net ir žemesnėse pozicijose. Na, žinoma, vėliau atsifiltruos tos komandos, kai bus sužaista daugiau susitikimų, tačiau to ryškaus dominavimo nesimato nei vieno iš klubų žaidime. O rytuose keturios komandos, kurios neturi nei vieno pralaimėjimo, yra Orlandas, Clevelandas, Indiana ir Atlanta. Tai tikrai ne tie klubai, iš kurių mes tikėjomės tokio 100% starto. Bet apie juos, žinoma, pakalbėsim truputėlį vėliau, o kalbant apskritai apie rytų konferenciją, nepaisant to pralaimėjimo Charlotte'ui, mano manimu, Brooklyn'o Nets palieka geriausią įspūdį tarp visų rytų komandų, ir šioje super ankstyvoje sezono stadijoje jie atrodo kaip rytų favoritai. Taip, labai smarkiai pasikeitė požiūris tiesiog į pačią komandą, kai tu pagaliau pamatai tas superžvaigždės žaidžiančias kartu, ir taip pat, man atrodo, tas Nash'o pasirinkimas neskaidyti lyderių laiko aikštelėje, tai, na, jis turi dvi pagrindinės argumentacijas, bent jau aš taip įsivaizduoju. Viena jų, tai žinoma, yra, nes
taip tu esi stiprus su vienu Durantu aikštėje, taip tu esi stiprus su vienu Irvingu aikštėje, bet tu esi galimai nenugalimas su jais abiejais aikštėje. Ir jie abu du aikštėje atkrintamosiose praleis labai daug laiko, tai kodėlgi nepratinti jiems jų vienas šalia kito jau reguliariojo sezono metu, kiek įmanoma daugiau. Bet taip pat Kerisas Levertas, na, nepaslaptis, kad šio žaidėjo vertę pakelti arba išlaikyti aukštą New Jersey klubui tikrai apsimoka. Ir jisai, ja, atsiprašau, Bruklino klubui tikrai apsimoka. Ir truputį grįžai beveik dešimtmečių atgal, bet jo. Nu, atleiskit. Ir šiaip šiuo metu pagal net rating Bruklino net yra geriausia komanda lygoje, tačiau tai tikrai Vėl pasakiau New Jersey? Ne, tiesiog aš pats čia dabar tik tai susijuokiau labai, labai kvailai dėl to, kad net rating, tai aišku, kad net turi pirmą. It's called net rating for a reason. Ir, bet dar kol kas siūlyčiau šitus reitingus, na, nekreip didelio dėmesio, nes pavyzdžiui, trečia prasčiausia komanda pagal šitą reitingą šiuo metu yra Los Angeles Clippers, na, dėl vakar vykusią farsą, nežinau, aš įsijungiu tas pirmą kelinį, nuėjau ten iš žiausių trūbų, grįžtų ir nesuprantu, ką matau, tada ir antrą kelinį žiūriu ir kaip neįmeta, taip neįmeta Los Angeles. Tai visiška fantastika, ypač turint omeny, kad Clippersai, na, labai gerai atrodė prieš Los Angeles Lakers pirmosios rungtynės ir Paulas George'as tose rungtynėse buvo geriausias krepšininkas, kas yra labai svarbu iš jo visų atkrintamųjų nesėkmių perspektyvos, jam greičiau susigražint pasitikėjimą savo jėgomis, tai na, tikrai ir taip pat Seržas Ibaka labai atrodo puikus papildymas startiniam penkete, bei tavo fantasy nugrobimas voktis Nikas Batumas, kuris puikiai užpildo Markuso Moriso paliktą skylę ketvirtojo numerio, nu, nesvarbu realiai, kuriuo numeriu jis tai žaidžia, bet toje pozicijoje krašto polėjo, kuris gali taip pat ir kamuolį žaisti, na, visose rungtynėse tai buvo, išskyrus tas rungtynės prieš Dallas'ą Mavericks. Šiaip čia taip jau ir pereinu prie Los Angeles Clippers, bet galbūt tu norėtum dar kažką papildyti. Ne, man labai patiko šitas glotnus perėjimas. Kalbant apie Clippers, jo, tai buvo vienintelės sezono rungtynės, kurias pramiegojau ir kai pamačiau rezultatą, tai jis ir atrodė kaip iš sapno ir atrodė, kad kas per velnės čia įvyko. Ir tiesą pasakius, epizodų iš tų rungtynių net nežiūrėjau, kadangi nesuviliojo perspektyva žiūrėti, kaip pusšimčių taškų galima išniekinti NBA klubą. Nikas Batumas Clipperiam labai tinka dėl kelių niuansų. Vienas dalykas, jisai taip pat gali dengtis prieš tuos visus pavojingiausius krašto polėjus, tai yra visų pirma LeBroną Jamesą, nors Clipperiam labiau reikėjo spręsti, kas teoriškai atkrintamųjų varžybų serijoje dengtų Anthony Davisą. Sergio Ibakos atvykimas galbūt dalinai išspręsta klausimą. Visų pirma, tam jiem reikia nukeliauti iki susitikimo su Los Angeles Lakers ir šiais metais be abejo tikslas mažų mažiausiai yra toks šitoje Los Angeles pusėje. Tad taip, Batumo įsigijimas plus ne tik dėl tos mano ką tik tai minėtos gynybos, bet ir dėl žaidimo inicijavimo, ką ir tu paminėjai, Mykolai. Labai maloniai stebino Batumas ir užrašuose, atsimenu, kuriuos rašiausi per pirmasias dar rungtynes, buvo, kad pirmas 2,5 minutės Batumas atrodo nuostabus. Ir kad pirmas 4 minutės Batumas vis dar atrodo nuostabus. Ir taip laikui bėgant buvo tas net užrašuose jaučiasi, kaip nuostaba pereina į tokį suvokimą, kad ei, palauk, jis čia visiškai kaip čia buvęs. Ir Charlotte's Hornets ir galiai, man atrodo, turėtų, na, matydami tokį jo žaidimą, dar labiau jo neapkest, kadangi tai buvo tikrai nebejotinai blogiausias kontraktas, kalbant apie, ne apie tuos ilgalaikius kontraktus, kaip kad neiškeičiamus kontraktus, bet kalbant apie tą produkciją, kurią gavo Charlotte's Hornets iš Niko Batumo per tuos eilę metų ir
apie 100, turbūt virš 100 išmokėtų milijonų šitam jis prancūzui. Šiaip buvo nekeičiamas didžiąją savo karjeros dalį Šarlotėje ir jis galiausiai ir buvo neiškeistas, o jis buvo atleistas. Ir man atrodo, kad jie ne tik jo, matydami jo žaidimą, Los Angeles Clippers turėtų ten nekęsti ar panašiai, bet jie turėtų prisiminti 2012 metus, kuomet Šarlotės Bobcats, to metinis klubas, taip pat atleido prancūzą, kuris buvo labai nekokioj fiziniai formai ir kuris buvo labai integralia čempioniškos San Antonijos Spurs komandos dalis. Tai tu niekada negali žinot, kur tu rasi tą papildomą stimulą, kuris tau gali padėti perlipti atkrintamosiose tam tikras kliūtis. Ir nesakau tikrai, kad Nikolas Batumas bus priežastis, dėl ko Los Angeles Clippers laimės, pavyzdžiui, čempionų žiedus, tačiau jo žaidimas taip, kaip jis gali žaisti, kaip mes matėm jį anksčiau žaidžiantį, tas krepšinio intelekto įnešimas, pagalba gynyboje, kamuolio judėjimui ir taip toliau, tikrai bus didelė paspirtis Los Angeles Clippers, nes jis jau atvyko geresnės formos ir aš manau, kad jis turėtų dar įgauti geresnę formą reguliariojo sezono metu. Ir klausimas yra, ar pasveikus Markusui Morrisui, ar Markusas Morrisas grįš į starto penketą? Labai rimtas klausimas. Ir nenustepčiau, jeigu Morrisas žaistų nuo suolo, kadangi būtent dėl to žaidimo inicijavimo, ko neturi iš esmės Patrikas Beverly, ko neturi, na, kažkiek tai turi ir bent jau 2-2 žaisti gali Reggie Jacksonas, bet jisai irgi nėra įžaidėjęs. Ir jis nebus starto penketo žaidėjas taip, plus. Taip, jo, visiškai teisingas pastebėjimas. Tad jo, starto penketį jam irgi trūksta žaidimo kūrimo ir Nikas Batumas išsprendžia net keletą klausimų prisijungdamas prie komandos. Ir taip, jeigu ieškosi žmogaus, kuris tau padėtų perlipti per kliūtį atkrintamosiose, tai jeigu Šarlotė atleido prancūzą, imk jį. Taip. Sprendžiant iš šitų pastarųjų pavyzdžių. Ir taip, Los Angeles Clippers... Vėl tos trečios rungtynės, kurios buvo kosminės, sujaukė tą pradinį įspūdį ir kalbant apie tas kosminės rungtynės, atrodo, kad, na, kaip čia pasakyti, yra toksai jausmas šio sezono pradžioje, kad yra nužiauriai daug sutriuškinimų, nusiaubingai daug rungtynių, kurios baigėsi plus 20 taškų skirtumų, tam, žinoma, įspūdį gerokai sustiprino tą įspūdį gerokai sustiprino visas kalėdinis rungtynių maratonas, kur nebuvo ne vienų faktiškai rungtynių, kurios turėtų iki galo intrigą, tai net ne faktiškai, o na, iš tiesų ne vienų rungtynių, tai buvo visas sutriuškinimų vakarėlis ir iš tų rungtynių, kurios buvo sužaistos iki šiol, 11 susitikimų baigėsi 20 taškų skirtumų arba didesniu ir 12 rungtynių baigėsi 5 taškų arba mažesniu. Tad atkaklių rungtynių ir visiškai neatkaklių rungtynių proporcija kol kas faktiškai eina vienas su vienu. Ir neskaičiavau tos proporcijos, kokie jinai buvo kitais sezonais, tačiau na, bent jau atrodytų, kad įtemptos rungtynės turėtų būti dažnesnis reiškinys, negu kad sutriuškinimas 20 ar didesnių taškų skirtumų. Tad kol kas šiais metais rezultatai mus pasiekė tokia labai plačia amplitude ir, sakau, labai labai daug beprotiškų, va, tokių, kur kaip kad 49 taškų skirtumų iškovota pergalė, tokių rezultatų. Bet manau, kad tai yra taip pat tiesiog blogos dienos, na, tikėkimės, rezultatas Los Angeles Clippers komandai. Žinoma, ten jie buvo be Kawhi Leonardo, tačiau su ar be tu, nu, neturėtum gaut 50 taškų nuo Dallas'o Mavericks. Aišku, Mavericks irgi turėjo papildomos motivacijos dėl to, kad norėjo atsikeršyti už atkrintamąsias varžybas. Ir šiaip turėjo 2 pralaimėjimus sezono pradžioje, tai jam pradėti 3 pralaimėjimais reguliarųjį sezoną, tai tikrai Dallas'o Mavericks nenorėjo, manau. Tai jau būtų Bulls. Na, o kalbant apie Clippers ir Mavericks, pirmiesiems nusileido
pirmose sezono rungtynėse, o antruosius subeldė 23 taškais Los Angeles Lakers, kurie pastarąją naktį taip pat turėjo žiaurią egzekuciją Minnesotos Timberwolves komandai, kuri neteko Karlo Anthony Townso ir negalėjo pasidžiaugti gerą sezono pradžią. Taip pat dvi pergalės, vienas pralaimėjimas, viena iš eilės komandų su tokiu rezultatu vakarų konferencijoje. Ir Los Angeles Lakers, kai jau matai reguliariajame sezone, kaip atrodo ta sudėtis, na, ta sudėtis yra tikrai ženkliai labiau bauginanti negu praėjusiais metais. Ir praėjusiais metais jie tapo čempionais. Tad jau vien tai, man atrodo, yra pasiutusiai iškalbinga. Tinka tai komandai tiek Montrezas Harrellas, kuris nuo suolo tampa krepšininku, nu, va, tuo energijos pliūpsniu, kuris patraukia komandą ir trauks ją būtent reguliariajame sezone. Tai neabejotinai dėl atkrintamųjų varžybų ir dėl to, ar jisai žaistų septintų rungtynių lemiamomis minutėmis, čia yra kita diskusija, bet kalbant apie būtent reguliarųjį sezoną, jisai komandai bus tikrai labai, labai naudingas. Denisas Šriuderis atneša komandai tai, ko jie neturėjo praėjusiame sezone, tai yra žmogų, kuris gali veržtis ir užbaiginėti atakas po prasiveržimų, kadangi Rajonas Rondo to nedarydavo, nes, na, darydavo, bet darydavo labai minimaliai, jo prasiveržimai į baudos aikštelę baigdavosi ieškojimu, perdavimo kažkam tai likusiam ties tritaškiu, nes jisai vengia kontakto, nes nemoka mesti baudų metimų ir todėl niekada nebandys lipti į medį ir versti taškus būtent per kontaktą su varžovu. Ir ta papildoma puolimo dimensija, kurią atrakina Denisas Šriuderis, taip pat yra ginklas, kurio Lakers, sakau, neturėjo, ar bent jau neturėjo tokio ryškaus, ir jo įtraukimas į komandą taip pat bent jau kol kas vyksta labai labai sklandžiai. Jeigu buvo galima įsivaizduoti, kad galbūt bus sunku suderinti visus dalykus, taip pat rasti tinkamus derinius, integruoti tuos naujus krepšininkus, tą patį Marką Gasolį, viskas vyksta tiesiog kaip per sviestą, ir Los Angeles Lakers tikrai atrodo labai įspūdingai. Žinoma, Clippers taip pat pirmose rungtynėse turėjo daug didesnę motivaciją žaisdami su Los Angeles Lakers, ir tai matėsi ir aikštėje, ir tuo pačiu galiausiai pasimatė ir rungtynių rezultate. Bet Los Angeles Lakers prieš pat sezono pradžią buvo laikomi absoliučiais šio sezono favoritais, ir manau, kad ta sezono pradžia šito įspūdžio neturėjo niekam išsklaidyti. Ar neišsklaidė tau, Mykolai? Taip, be abejonės, kad neišsklaidė įtikinamos pergalę, įtikinantį pergalę prieš Dallaso Mavericks, kuomet nelabai turėjo šansų visų rungtynių metu užsikabinti už jų Dallaso klubas. Ir svarbu paminėti vieną dalyką, kas mane itin nustebino, kad didžiąją tų rungtynių dalį Luka Dončičių gynė Denisas Šriuderis. Tai šito aš iš Vokiečio tikrai nesitikėjau. Ir jeigu jūs ir toliau gins ir, sakykim, pakankamai sėkmingai gins komandų žvaigždės, turbūt šiek tiek įdomu, ar jis taip pat galėtų sėkmingai gintis prieš aukščiausios klasės gynėjus. Ten visien jau reikia kitokių gynybos įgūdžių, reikia gebėjimo lysti iš užtvarų ir panašiai. Na, tačiau čia jau sezono jėgoje pamatysim. Bet tai įtvirtins Denisą Šriuderį kaip startinio penketo ir pagrindinės rotacijos krepšininką, ko aš šiaip nesitikėjau, ypač kalbant apie atkrintamąsias. Kol kas Los Angeles Lakers atrodo labai stipriai, ir, na, aš, kadangi pasiėmiau LeBroną Jamesą į fantasy savo tą komandą, na, matau, kad jis žaidžia, nu, maksimaliai atsipūtęs. Ir kaip šitaip atsipūtus galima visien rinkti ten tu vos ne patrigubą dublį per rungtynes, aš neįsivaizduoju, būdant 36 metų, ar ne? 36 jam bus poryt mūsų laidos įrašinėjimo laiku, gruodžio 30 dieną. Tikėtina, kad kai jūs klausote, jau LeBronas Jamesas yra atšventęs savo gimtadienį, arba be švenčias to jau bus, tai taip, tai tikrai yra labai įdomu. Prieš Clippers matėsi problemas tame, kad, na, Markas Gazolius, nepaisant to, kad jisai yra aukšta ūgis praplečiantis aikštelę, bet jisai nelabai pats nori mesti iš toli, nelabai šiaip ir pataiko, na, tie visi dalykai, kuriuos matėm jau ir paskutiniais metais Toronto Raptors gretose, kuomet jis žaidė.
Tiesa, vakarykštėse rungtynėse tai tokį įspūdingą tritaškį įmetė Markas Gazolis. Ir taip pat, kuomet aikštėje buvo Deivisas su Herelu, jie neatrodė labai gerai kartu, tačiau čia tik tai tos pirmos rungtynės. Tai kažkokias dar koherentiškas išvadas darytis man yra ganėtinai sudėtinga, bet pagrindo išmesti Lakers iš tos pirmosios favoritų kepurės. Aukščiausias spintelės mes tikrai neturim absoliučiai jokios priežasties. Atskirti jos nuo Los Angeles, nuo Brooklyno ir nuo Clippers aš dar taip pat nesiryščiau. Kaip išreikšt kaip pačios didžiausios favoritės laimėti NBA žiedus. Nes didžiausias favoritas man yra tada, kada aš galiu duoti daugiau negu 50% galimybę, kad būtent šita komanda laimės žiedus. To tikrai negalėčiau pasakyti apie jokią komandą šiuo metu. Na, žinoma, sužaidus 3 sezono rungtynės, tai ir nėra dalykas, kurį būtų racionalu kalbėti, kad ir kaip. Nebent tai yra atrodo 17 metų Warriors. Tai. Na jo, tada net ir 3 rungtynių nereikėjo. Kalbant apie 3 rungtynes ir apie įspūdžius, kuriuos palieka komandos, 3 rungtynės, 3 pergalės ir kol kas iš tiesų labai solidžiai atrodantys Indianos Pacers. Pirmi 2 susitikimai, žinoma, buvo rungtynės, kurias jie tiesiog turėjo laimėti. Mūšis su Boston Celtics buvo pirmas realesnis išbandymas ir pirmas realesnis testas Indianos komandai, kadangi pirmose 2 susitikimuose buvo žaidžiama su New York Knicks ir Chicago's Bulls, 2 sunkius laikus šiame sezone veikiausiai išgyvensinčiomis komandomis, o Pacers štai taip su Domanto Sabonio tiesiog pribloškiančių sezono startų, karjeros rezultatyvumo rekordas pirmose rungtynėse, 5 karjeros trigubas dublis antrose rungtynėse, pergalį išplėšęs metimas 3 rungtynėse ir jausmas, kad belieka tik tai džiaugtis ir didžiuotis tuo, ką demonstruoja Domantas aikštėje, ypač mačius visą jo karjerą, NBA karjerą nuo pat pirmų rungtynių, nuo pat pirmo sezono Oklahomoje, matyti šitą augimą ir progresą ir dabar jau tokį pilnos tikrai NBA žvaigždės statusą po to, kai jis pradėjo savo karjerą kaip nuo tritaškių metantis Russell'o Westbrook'o 4 pėstininkas lentoje, kur vienintelis Westbrook'as yra karalienė, kuri vaikšto kaip nori, o visi kiti juda tik tai po vieną langelį. Tai yra, sakau, labai labai malonus dalykas, aš neatsidžiaugiu tiesiog tuo, ką rodo, ką demonstruoja Domantas Sabonis, žinoma, norėtųsi geresnio baudų metimų pataikymo procento, tačiau tai jau yra tiesiog ieškojimas dantų tenai, kur jų ieškoti nereikia, ir Indianos Pacers su 3 pergalėmis, koks tau įspūdis, Mykolai, kiek realus tau atrodo šitas Pacers labai geras startas, kiek ilgai jie jį gali išlaikyti, ar jie gali savo keltis kažkokius labai aukštus tikslus šiais metais, bent jau, tarkim, pratesti patekimą į atkrintamąsią seriją ir nutraukti pralaimėjimų pirmame jų etape seriją, ar visgi tai taip pat dar yra pernelyg ankstyva sezono stadija, mes dar nematėm jų realaus pajėgumo, ar, nežinau, ar tu apskritai skeptiškai žiūri į šitą jų 3 rungtynių, kol kas bent jau auksinį pirmąjį 3 žingsnį šiame NBA sezone. Nu, aš būčiau absoliutus idiotas, jeigu po tokių 3, ypač po pastarųjų rungtynių prieš Bostonas Celtics, kur aš netikiu, kad Bostonas nesistengia, aišku, Bostonas turi kitų problemų, jie neturi Kemba Walkerio, labai nekaip kol kas atrodo čia fastygas, ypač paskutinėse 2 rungtynėse tikrai prieš stipresnės gynybas sudėtingai atrodė, tačiau Domantas Sabonio žaidimas ant popieriaus atrodo nerealiai. Aš turiu prisipažinti, aš nemačiau nei vienų iš tų 3 rungtynių. Planavau pasižiūrėti rungtynės su Chicago's Bulls, tačiau po pirmo kelinio išjungiau, nes Chicago's Bulls man tiesiog yra komanda, kurios aš suprantu, negaliu prisiverst žiūrėti niekaip. Man tai yra tiesiog absoliučiai baisu. Nesvarbu pasirinkti. Galvojau, kad čia dėl Boylano, ne. Prie Donovano ta komanda taip pat netrodo labai geriau ir
turbūt nėra kitos komandos, kurios taip nenorėčiau rungtynių žiūrėti, kaip Chicago's Bulls. Na, tiesiog. Tai, bet vienas dalykas, kurį mačiau ir norėjau tavęs paklausti, Domantas Sabonis nemeta per tris rungtynes nei vieno metimo iš vidutinio nuotolio. Kaip manai, ar tai yra dalykas, kuris tęsis toliau, ir ar tai yra naujo trenerio nurodymas? Jo, manau, kad tikrai taip. Tų tolimų metimų jisai išmeta, manau, kad irgi daugiau negu kad įprastai, be abejo daugiau, tai yra po 3 per rungtynes ir kol kas 44% taiklumas, tai yra 4 iš 9, tad žinoma, tai taip pat yra labai ankstyvi skaičiai kol kas, bet tai yra milžiniškas šuolis nuo to, ką matėm pernai. Pernai, jeigu nesumėlosiu, jis išmesdavo pamažiau negu pusę per susitikimą. Ne, atsiprašau, po 1/10, tad vis viena tas augimas yra labai aiškus ir labai ryškus. Ir jo, tai yra naujos žaidybinės filosofijos padarinys ir viena iš detalių, kurias Neitas Bjorgrenas bando įdiegti savo komandai. Daug sunkiau Domantui Saboniui buvo žaisti prieš Bostono Celtics, lyginant su pirmomis dviejomis rungtynėmis. Celtics atrodo kaip ta komanda, kuri yra savotiškas kriptonitas Domantui Saboniui, kadangi galima atsiminti ir ne pastarąsias, bet prieš beveik 1.5 metų vykusias atkrintamasias varžybas, kur tiesiog suvalgė Domantą Sabonį Bostono Celtics. Nieko negalėjo padaryti Domas, buvo tiesiog atkertamas, kad negalėtų veržtis kairę ranką, žaisti kairę ranką, ir to pakako tam, kad ta statistika, lyginant su reguliariuoju sezonu, būtų labai labai silpna Domo serijoje su Bostono Celtics. Ir šitose pastarosiuose rungtynėse taip pat, matos, kad Bradas Stevensas visų pirma yra labai labai gerai savo varžovus reguliariame sezone išsistudijuojantis treneris, lyginant su kitais treneriais, kadangi jų žaidimas prieš Domantą Sabonį buvo akivaizdžiai paruoštas su labai aiškiomis instrukcijomis. Buvo net kelios klaidos, kur kai Domas atkovoja kamuolį, metas į varžovo aikštės pusę, pats bandydamas didinti žaidimo spartą, būtent tuo, jog atkovojęs kamuolį, žaidėjas pereina per vidurio liniją. Tomis akimirkomis žaibiškai tiesiog būdavo su dvigubinama ar net su trigubinama gynyba ir išprovokuojami prarasti kamuoliai. Tai yra taip pat, kol kas tas žaidimo elementas, kurį reguliariajame sezone, ypač prieš žioplesnius klubus, Domantas Sabonis galės naudoti labai efektyviai, tačiau Bostono Celtics parodė, kad netgi ir reguliariajame sezone atidesnės komandos gali tuo naudotis, o atkrintamosiose varžybose apskritai tą daryti gali būti labai labai sunku. Tad yra tų niuansų, plus visai neužilgo jie žais ir antrą kartą tarpusavyje, tai galėsim pažiūrėti, kaip Domantui Saboniui seksis toje dvikovoje. Bradas Stevensas kalbėjo apie tai, kad jam žiauriai patinka šitas: atskrendam į miestą, prabūnam kelias dienas, sužaidžiam miniseriją 2 kartus su ta pačia komanda ir skrendam kažkur kitur. Tad įdomu, koks yra platesnis NBA požiūris, tačiau bent jau šitas strategas tuo labai džiaugiasi. Kendrickas Perkinsas apie tai kalbėjo transliacijos metu ir sakė, kad jam labai labai patiktų, nes jisai galėtų pailsėti nuo vaikų, pailsėti nuo žmonos, tiesiog būti viešbučio kambary ir žiūrėti visą dieną sportą, ir niekas jam dėl to neknistų proto, kad jis yra tingus šunsnukis, kuris nieko nedaro, tik guli ant sofos ir žiūri sportą visą dieną. Taip, na čia šitas COVID special, kurį mes matėme jau ties Orlando Magic ir Miami Heat serija, atsiprašau, Orlando Magic ir Washington Wizards serija, kuomet abu du kartus Orlando Magic nesugebėjo suteikti galimybės pasipriešinti Washington Wizards komandai. Wow, ir, tai gerai. Jeigu mes jau baigiam ties Indianos Pacers, žinai, tai aš dar pabaigai norėčiau dar baigti. Jo, aš irgi norėčiau porą dalykų paminėti. Vienas, okay. T.J. McConnellas fantastiškai tiesiog atrodo, bent jau kol kas šitam sezone. Ir tas antras penketukas, beje, kurį dažnai naudodavo ir Neitas McMillanas, tą patį daro ir Neitas Bjorgrenas, tai yra
keturi atsarginiai krepšininkai ir Domantas Sabonis. Žaidžia nuostabiai kol kas šitam sezone per tas tris rungtynes. Dar ir dėl to, jog kamuolio spaudimo, sakykim, gynyba, nežinau kaip tai kitaip apibūdinti, bet ne tiek pozicinis išsidėstymas ir toks kantrus žaidimas, bet labai labai dažnas spaudimas ir atakavimas, netgi nebūtinai per pusę aikštės, taip sakant, kai varžovai pereina į tavo aikštės pusę ir tu bandai spausti juos, bet net ir tokiose labiau pavienėse situacijose atrodo, jog visi žaidėjai yra instruktuoti dažnai ieškoti perimtų kamuolių, tiek ir atakuoti perdavimų trajektorijas, tiek ir būtent labiau spausti kamuolį kontroliuojančius žaidėjus ir nebijoti tose situacijose rizikuoti, gauti pražangų ar atverti kažkokias skyles gynyboje savo už nugaros. TJ McConnellas puikiai kelia chaosą aikštėje, ką jis ir moka geriausiai kaip krepšininkas. Ir puikiai inicijuoja greitą puolimą. Apskritai, Indianos greitas puolimas yra stulbinančiai geras šiame sezone. Apie tai jie daug kalbėjo prieš sezoną, kad jie bandys žaisti kuo greičiau ir kuo daugiau bėgti. Bet tai tikrai veikia ir tai taip pat atrodo labai lengvai pasiekta, jeigu taip galima sakyti. Na, nebuvo kažkokio pereinamojo laikotarpio, nebuvo kažkokio tokio prievartinio savęs laužimo, kad mes dabar žaisim kažkaip kitaip, negu žaidėm iki šiol. Labai sklandus tas perėjimas, atrodo, kad tiesiog komanda yra atrakinta ir ta stiprioji pusė, kuri visada buvo kaip ir akivaizdi, vat būtent dabar yra atskleista ir jie komanda naudojasi tiesiog puikiai ir TJ McConnellas yra to antro penketuko viena iš varomųjų jėgų, ypač kalbant apie greitą puolimą. Ir dar vienas žmogus, kuris žaidžia kol kas, mano akimis, geriausią savo karjeros krepšinį, yra žmogus, iš kurio aš to visiškai nesitikėjau prieš šitą sezoną, tai Dougas McDermottas. Nes Dougie McBuckets iš tikrųjų gets buckets šitam sezone ir jo su Saboniu žaidimas dviesiai yra galbūt ne tiek elitinis kol kas, koks buvo Joel Embiido ar J.J. Reddicko arba Kevino Love ir Kailo Korverio. Vienas kito supratimas ir tie šokiai dviese, kuriuos atkalia kiekvieną judesiuką yra aukšta ūgis su snaiperiu savo komandos. Bet jie taip pat puikiai supranta vienas kitą. Jie pradeda kelintą trečią sezoną kartu, jeigu atmintis manęs neapgauna. Ir Dougas McDermottas atrodo labai geros sportinės formos ir tuo pačiu labai labai tinkamai išnaudojamas ir tikrai taip pat svarbi dalis to, kad Indianos Pacers atrodo taip gerai. Jis kol kas metam po beveik 14 taškų nuo atsarginių žaidėjų suolo ir pataiko mažiau negu 30% tritaškių, kas mane ką tik tai šokiravo pamačius šitą skaičių. Bet ir su tuo taiklumu jisai tikrai yra beproto naudingas komandai ir labai labai daug įneša į Pacers žaidimą. Tad šitie du tokie nekasdieniški herojai tikrai nusipelno būti paminėtais, kalbant apie gerą Pacers sezono startą. Ir dar vienas krepšininkas, apie kurį nebūtina pažinėkėti, ypač matant, kaip puikiai atrodo Domantas Sabonis, tai yra krepšininkas, kurio jeigu Danny Ainge'as nebūtų toks, kaip čia, apžora, jo net nebūtų buvę Indianos Pacers komandai, ir tai yra Miles'as Turneris. Ir man, na, matant, kaip Miles'as Turneris atrodo šalia Domanto Sabonio, atrodo, kuo toliau, tuo labiau keistos tos visos mintys, kurias aš pats skleidžiau nuo pat realiai tapo aišku, kad Domantas Sabonis yra daugiau negu tik atsarginis krepšininkas ir kad jis yra vienas pagrindinio Indianos krepšininkų, kad na čia Turnerį arba Sabonį turbūt reikės keisti, nes jie čia kartu, na, abudu yra centrai ir taip toliau. Na, tai kaip Miles'as Turneris prisitaiko prie Domanto Sabonio puolime ir kaip jis maskuoja Domanto Sabonio minusus gynyboje yra absoliučiai nuostabu. Ir šį sezoną jis pradėjo su 8 blokais prieš Knicks'us, su 4 blokais prieš Chicago ir 5 blokais prieš Boston'o Celtics. Tai yra, na, visiškai siautėja Miles'as Turneris. Beprotiški skaičiai, tikrai. Ir paskutinis dalykas, kurį noriu pasakyti, tai jeigu taip jau bus, kad olimpinėse žaidynėse, į kurias Lietuva be abejonės papuls, bus kokios lemiamos rungtynės ir bus lemiama ataka. Ir jeigu Lietuvos rinktinė priims bet kokį kitą sprendimą negu
atsiprašau, dabar pasakysiu anglicizmą, paskui pasiūlysiu lietuvišką atitinkmenį jam, negu fake handoffas iš Valančiūno arba Domanto Sabonio, tai aš absoliučiai nesuprantu tokį krepšinį, nes tiek Domantas Sabonis šiandien ikoniškai su tuo, aš siūlau vadinti handoffą padavimu, o fake handoff vadinti, na, pagazdinančių padavimų. Jo, ne tikrų padavimų, padavimų imitacija, bet padavimas yra nuostabus terminas. Ir tiesiog per 4 sekundes pagazdino, kad duos kamuolį Brogdonui, savo patogia kairė ranka prasiveržė link krepšio ir pelnė 2 taškus su pražanga, lygiai tą patį padarė Jonas Valančiūnas prieš Milwaukee. 2 metus. Dar jau 3. Kažkas tokio. Man atrodo, galvoju, prieš kiek čia laiko, prieš galbūt porą su trupučiu. Bet dar žaisdamas Toronte vienai per taip, taip, be abejonės. Ir iš tikrųjų labai efektyvus derinys, daug komandų turinčių gerus aukšto ūgius ir pataikinti galinčius gynėjus mėgsta štai šį derinį. Tai prašau, naudokit ir niekas jūsų nesustabdys. Ir šiaip, kuo toliau, tuo labiau atrodo Valančiūno ir Domanto Sabonio buvimas kartu aikštėje, evoliucionuojant šių dviejų krepšininkų talentui bei įgūdžiams, neatrodo kaip kažkokia fikcija ir kaip kažkoks forsuotas dalykas, kurį turės daryti Lietuvos rinktinės trenerių štabas. Nes Valančiūnas kuo toliau tuo jaukiau jaučiasi, nesileisdamas po krepšių, o praleisdamas ten kitus savo komandos krepšininkus, o Domantas Sabonis taip pat visai jaukiai jaučiasi ir inicijuodamas žaidimą su kamaliu, tai na, tikrai Lietuvos rinktinės fanai gali būti suintriguoti ir džiaugtis, tai tokia Domanto Sabonio pradžia. Lietuvos rinktinės fanai, kitaip tariant, visi, kas supranta, ką mes kalbam šitoje tinklalaidėje, nes nemanau, kad Lietuvoje yra žmogus, kuris seka krepšinį ir nepalaiko Lietuvos rinktinės. Na, jeigu toks yra, tai tau turėtų būti gėda ir susimastyk apie tai, kokius sprendimus priimi savo gyvenime. Taip, Turneris tinka prie Domanto Sabonio, bent jau kol kas tai taip pat yra ir Neito Bjorgreno vienas iš tų didesnių nuopelnų, tai yra, kad treneris, kuris prieš sezoną kalbėjo, kad tiki šituo duetu, panašu, kad iš tikrųjų juo tiki ir tikrai taip pat randa būdų juos labai gražiai išnaudoti aikštėje jiems būnant kartu, kas taip pat prie Neito Makmilano buvo labiau teorinė vizija, negu kad praktinis to įgyvendinimas realybėje. Dabar Sabonis ir Turneris atrodo kaip tikrai solidus duetas ir tuo taip pat labai norisi džiaugtis ir tai išvesti. Kągi mes dar turime aptarti, be jokios abejonės, manau, jog jeigu jau pašnekėjom apie Domantą ir jeigu jau tu pašnekėjai apie Lietuvos rinktinę ir apie tai, kaip Domas ir Jonas galės atrodyti kartu, tai kaipgi Jonas atrodo sezono pradžioje ir kaip atrodo Memphis Grizzly, kurie pralaimėjo abejas pirmasis rungtynes, viena iš 3 kol kas vakarų konferencijoje dar nelaimėjusių komandų kartu su Denverio Nuggets ir Houstono Rockets. Na, Rockets, Nuggets ir Grizzlies yra be pergalių, o Magic, Cavaliers, Pacers ir Hawks be pralaimėjimų. Aš tik dar kartą noriu pasakyti tai, ką nemanau, sezono pradžios džiaugsmai, žinai, tokie. Taip, tai tie, kur, pažiūrėk, kaip neįtikėtina. Tad 2 pralaimėjimai, vienas prieš Spurs, kitas prieš Atlantos Hawks. Abiejose rungtynėse Grizzlies buvo, abiejose rungtynėse Grizzlies kovojo, ne vienas iš tų pralaimėjimų nebuvo kažkoks beviltiškas sutriuškinimas. Galima sakyti, netgi paleistos rungtynės su Atlanta, kadangi ten buvo visi šansai tas rungtynės laimėti, bet susitikimo pabaigoj paskutinės 5 minutes Atlanta sužaidė daug aukštesnių lygių ir visiškai pelnytai džiaugiasi pergalę. Jamoranto fantastiškas pirmas mačas, 44.9 rezultatyvus perdavimai, antras mažiau įspūdingas iš statistinės pusės, bet taip pat kol kas jo žaidimas palieka labai solidų įspūdį, na, tik tai tas ketvirtas kelinukas ir tas lemiamas 5 minutės dvikovoje, beje, labai įspūdingoje tarp Jamoranto ir Trae Youngo, dviejų iš geriausių jaunų žaidėjų NBA lygoje. Ir kalbant apie Joną Valančiūną, 2 rungtynės, 2 dvigubi dubliai ir
Aš gal iš karto pasakysiu tai, ką aš norėjau pasakyti apie šitą komandą, tai apie vieną iš šios komandos krepšininkų, kuris kol kas mėgaujasi laisvę, kurią yra gavęs ir visiškai atsirakino, bent jau kol kas sezono pradžioje, tai yra Kailas Andersonas, kuris ir pernai žaidė komandos starto penkete nemažą sezono dalį, tačiau šiais metais pirmą kartą žaidžia sunkiojo krašto polėjo pozicijoje starto penkete ir panašu, kad šiai jo karjeros stadijai, o gal netgi ir visai karjerai, tai yra daug tinkamesnis vaidmuo negu labai labai lėto lengvo krašto, kadangi ir pastarosiose rungtynėse Andersonas surinko naujus rekordus tiek pagal taškus, tiek pagal atkovotus kamuolius ir apskritai tų atkovotų kamuolių renka ar net dviženklį skaičių per rungtynes. 12. Taip, po 12, nu ir 13,5 taško, tad kol kas jisai tikrai atrodo labai gerai ir atrodo maždaug taip, na netgi viršydamas lūkesčius, maždaug taip, kaip tikėjausi, kad jisai atrodys praėjusio sezono pradžioje, kai galvojau, kad na, starto penketo žaidėjas va, turėtų tikrai būti naudingas, kadangi Sparsuose buvo, na, taip pat galų galę to San Antonijaus krepšinio universiteto absolventas ir alumni, labai reikėjo šitą žodį ištart visiškai bereikalo, nu labai reikėjo. Tad džiugu matyti, kad Andersonas įsibėgėjo, žinoma, tą jisai daro, kol nėra aikštėje Jareno Jacksono, kol nėra aikštėje Justice'o Winslow. Reali situacija yra ta, jog tiem dviem krepšininkam pasveikus Andersonas turbūt eis žaisti nuo atsarginių žaidėjų suolo, kai tie du žaidėjai jau įsibėgės ir įgaus gerą fizinę beigį sportinę formą, o kol kas, na, du susitikimai, du pralaimėjimai, žinoma, džiaugsmo nekelia niekam. Gražu buvo tai, kad Džemorantas po dviejų gerų pirmų sezono rungtynių savo sakė, kad aš pralaimėjau, koks skirtumas, ta statistika, apie kokią jūs čia gerą mano žaidimą jūs kalbate, jeigu aš pralaimėjau abiejas rungtynės. Tai, na, citata ir detalė, tačiau viena iš tų, kur kai perskaitė ir galvoju, hell yeah, labai patinka man, kai jauni krepšininkai sako teisingus dalykus, kad ir kokie jie klišiniai bebūtų. O Mykolai, koks tavo įspūdis apie Tenesio valstijos klubą ir apie tai, kaip Memphis atrodo sezono pradžioje? Memphis desperatiškai reikia antro kurėjo, nes Žemorantui nesant aikštelėje, tai tiesiog jų polimas labai... Jie negali įmesti taškų ir praėjusiose rungtynėse prieš Atlantos Hawks mes matėme dalyką, kurį aš manau mes matysime vis dažniau. Tai yra Jonas Valančiūnas antroje rungtynių pusėje žaidė kartu su atsarginiais tam, kad sugeneruotų bent kiek daugiau puolimo. Tuo tarpu Brendanas Clarkas paskui jau paėmė šiek tiek jo minučių iš starto penketo ir tai tikrai nėra dėl to, kad va čia Jonas Valančiūnas blogai žaidžia ir jis nevertas būti starto penketo, bet tiesiog Jonas pats gali sugeneruoti kažkiek taškų, atidengti kitų komandos draugų, pritraukdamas po krepšių kitus priešininkų gynėjus. Ir aš manau, kad ilgainiui, ypač kai grįš Winslow, kai grįš Jarenas Jacksonas jaunesnysis ypatingai, mes matysim Joną Valančiūną vis daugiau kartu su atsarginiais Memphis krepšininkais tam, kad Memphis nenupultų visiškai, kuomet Žemorantas atsisėda pasilsėti. Vienas dalykas, kurį noriu pasakyti, jo, tai labai jautėsi pastarosiose rungtynėse, jas žiūrėjom abudu, žiūrėdami susirašinėjom, tam buvo tas skaičius, kur kiek pirmame kelinuke Grizzly su Džemorantu plus 8, bet Džemoranto minus 15, kažkas tokio ten per tas vos kelias minutės praleistas be jo, bet komanda žaidė be D'Antoni Meltono. Ir D'Antoni Meltonas yra patyręs, man atrodo, neypatingai sunkia trauma, galbūt savaitėj, galbūt porai yra iškritęs iš rikiuotės ir būtent jos toka taip pat buvo labai ryškiai iliustruota tais skaičiais, kadangi Tyusas Jonesas, nors ir yra teoriškai gerai žaidimą kuriantis įžaidėjas, žmogus, kuris ne vieną sezoną pirmojo NBA pagal rezultatyvų perdavimų ir klaidų santykiai, bet kažkaip va, be D'Antoni Meltono ir tik tai su Tyusu Jonesu sukurti Memphis nepavyko nieko per tas keletą minučių, tad D'Antoni Meltono sugrįžimas taip pat dar kiek stabilizuos šitą situaciją ir padės tam Memphis antram penketukui su
su vis dar taip pat lėtai užsitaisančiu, tik tai kol kas pro šalį šaudančiu Gorgi Džengo trebušetu iš toli. Man atrodo, kad Dengas kuo toliau tuo mažiau žais. Ypač, nes tikrai labai prastai atrodo, net palyginus su praėjusiu sezonu. Na, nes pernai Dengas atrodo kaip normalus atsarginis centras, man bent jau dabar neatrodo kaip normalus atsarginis centras. Kalbant apie komandas, kuriuom verkiant reikia vienai normalaus atsarginio centro, o kitai kita tokių atsarginių centrų turi apščiai, bet nei vienas iš jų nepadeda kovoje dėl atšokusių kamuolių, tai yra New Orleans Pelicans ir Dallas Mavericks. Ir norėčiau pirmiausia pradėti nuo naujo Orleano Pelicans, tai yra komanda, kurią kažkaip sezono pradžioje sekiau akiliausiai. Ir nežinau, kiek rungtynių matei Rokai pats. Ne vienos. Tai tada aš tau fiktyvių klausimų apie ten Zioną Bledsoe ir taip toliau neuždavinėsiu. Gal tiesiog savo išvalgomis trumpai pasidalinsiu. Tai būtų labai labai įdomu. Taip, tai ką noriu pabrėžti per kalėdų rungtynės, kurias Pelicans pralaimėjo. Man jų tas pralaimėjimas mane kažkaip įkvėpė labiausiai, nes jie hit pakankamai anksti susikrovė pranašumą, nes ten pataikė absoliučiai viską ir Zionas Williamsonas, jeigu su aikštelėje buvo ne su Stevenu Adamsu, tai tiesiog gynyboje labai lengva buvo hitam išmest laisvus metimus, tačiau kai Zionas užsivedė na, tokio fizinės jėgos monstro, aš visien, kiekvienos jo rungtynės yra, aš atrodo, kad tą krepšininką matau iš naujo žaidžiantį, aikčio jų balsu, žodžiu, kaip jisai įsiveržia po krepšiu. Ta prasme, jisai nepataiko tritaškių, tu šiaip jo galėtum neginti ties tritaškių, bet jeigu tu jo negini ties tritaškių, ką tai reiškia? Tai reiškia, tu leidi jam įsibėgėti. Ir tada jau nebesvarbu, ką tu prieš jį pasistatysi, jeigu jam duosi tris žingsnius įsibėgėti nuo tritaškio. Tai tu negali, jisai praplečia aikštę, realiai nekeldamas grėsmės pataikyti tritaškį. Tas yra labai didelis ginklas naujo Orleano Pelicans komandos puolimui. Taip pat Brandonas Ingramas atrodo labai toliau gerai puolime, tačiau aš noriu šiek tiek papilti žibalo į ugnį. Nekalbu apie šitų žaidėjų talentą, tačiau man šiek tiek atrodo, kad labai yra potencialo Ingramui ir Zionui tapti Westbrook'o ir Duranto atitikmeniu. Kad, na, nesutaps noras, žodžiu, vieno krepšininko. Zionas vis vien pritraukia daugiau dėmesio negu Ingramas ir man atrodo Ingramui tai gali nepatikti. Na bent jau man tai patrodė, kuomet Zionas vertė taškus absoliučiai kiekvienoje atakoje, Ingramas jam kartais net nepabandydavo papasuoti, tai ne, čia aš galbūt žiūriu per daug į kavos tirščius ir tas noriu intrigų ar panašiai, tačiau reiktų stebėti šitą situaciją. Mano nuomonė tokia yra. Labiau netgi iš to, ką nupasakai, nežinau kodėl, bet labiau priminė net ne Westbrooką ir Durantą, o Garnetą ir Stefaną Marbury. Čia toks seno žmogaus atsiminimai, bet būtent tas, kai, sakykime, nesusitarimas ir kažkokia trintis komandoje atsiranda būtent dėl to, kad vienas iš krepšininkų labai įsižeidžia dėl to, kad kitas yra vertinamas geriau negu jisai. Westbrook'o ir Durant'o aš nemanau, kad tai buvo. Tai buvo tiesiog na, žaidybinis, kur Durant'as tiesiog pavargo žaisti su Russell'u Westbrook'u ir nusprendė, kad geriau būtų žaisti be Russell'o Westbrook'o. O jeigu tai yra būtent iš tos pusės, vat, kad tu lieki šešėlyje komandos draugo, nors tavo akimis tu viską darai puikiai ir dar geriau negu jisai, tai man atrodo, kad čia yra vat, būtent labiau Durant'o Marbury pavyzdys. Bet aš tik noriu pabrėžti, kad absoliučiai jokių argumentų ta prasme, nėra jokios informacijos, kad Ingramas kažką būtų sakęs arba Zionas ir panašiai. Tiesiog iš to, ką mačiau aikštėje, man susirodo toks įspūdis, kad na, nedega noriu Ingramas tiesiog duoti kamuolį Zionui ir stovėti kampe ir laukti perdavimo. Bet ką norėjau pasakyti, tai kuomet ant suolo atsisėda Stevenas Adamsas,
ta komanda nupuola visiškai. Jacksonas Hayesas atrodo krepšininkas, kuris negali žaisti absoliučiai NBA lygoje šiuo metu, nors atletiškumo jis turi turbūt ne mažiau negu Jamesas Wisemanas arba kiti elitiniai atletiškumo klausimų centrai lygos. Wisemanas tikrai nėra elitinis kol kas centras jokių būdų, bet na, tiesiog absoliučiai nesigaudo gynybos rotacijose, absoliučiai nesupranta, kada padėti, kada atsitraukti, kada blokuoti. Jonas Valančiūnas, jeigu žaistų prieš Jacksoną Hayesą, jis turbūt įmestų 100 taškų per rungtynes, nes jis absoliučiai kiekvieno pagazdinimo pašoko. Na, žodžiu, ir tai matosi minutėse, Jacksonas Hayesas žaidžia vis mažiau. Nikolo Melio teoriškai ant popieriaus turėtų būti labai geras tikmuo šalia Zajano Williamso, tačiau nors jis bando žaisti kaip Maxi Kliberas žaidžia Dallas'e, na, jam nei polime taip nesigauna gerai žaisti, ir nekalbu apie gynybą, kur gynyboje Maxi Kliberas yra tikrai labai puikus krepšininkas ir vienas, netgi sakyčiau, geriausiai besiginančių Dallas'o komandos krepšininkų. Tačiau... Ta kartelė nėra labai aukštai, bet... Na, dabar... Dorianas Finney-Smithas, Jasonas Richardsonas yra gerai besiginantis krepšininkai. Tai, žodžiu, atsarginis centras yra pozicija, kurią užkamšyti turėtų būti labai nesudėtinga. Ir aš labai tikiuosi, kad pavyks tą padaryti naujo Orleano Pelicans, nes kad ir kaip jie stebėtinai gerai atrodytų Stevenui Adamsui esant aikštėje, jam atsisėdus, ta idėja, kad Zajonas gali žaisti penktų numerių, tikrai nėra teisinga, nes tiesiog tada jie praleistų kiekvienos atakos metu. Tai tiek apie Naujo Orleano Pelicans, o Dallas Mavericks... Man labai smagu, kad paminėjai tenai tame paskutinėme sakinyje, jog stebėtinai gerai atrodo su Stevenu Adamsu, kadangi prieš sezoną, kiek kalbėjom, tau būtent jo įsigijimas atrodė kaip labai didelė Naujo Orleano klaida, o dabar, kaip suprantu, tas įspūdis kažkaip pasikeitė, ar ne? Taip, visiškai pasikeitė, gerai, gal ne visiškai pasikeitė, man atrodo, kad ilgainiui, nes jie dar pratęsė Adamso kontraktą taip pat, nelaukdami šiaip, nu, kaip sezonas rutuliosis ir panašiai, ilgainiui, man atrodo, visiems jiem būtų buvę geriau mėginti pasinaudoti tuo, kad Milesas Turneris atrodė prieinamas mainų rinkoje. Tačiau, na, tikrai, Stevenas Adamsas visą karjerą žaidė su krepšininkais, kurie nesugeba pataikyti iš toli. Tai su Westbrooku, su Andre Robertsonu, kiek jisai minučių aikštėje kartu praleido. Tai jisai kažkaip moka netrukdyti taip ypatingai, o plus aš kažkaip neįvertinau, kad Zajonui Williamsonui, kai jisai įsibėgėja, tai nelabai jau yra didelio skirtumo, ar ten ateina padėti kas nors nuo Adamso ar neateina. Tai taip ir atrodo tikrai labai simpatiškai būtent startinis penketas, tik tai aš manau, kad tą startiniam penketą G.G. Redikas labai greitai atsidurs vietoje Eriko Bledsoe, nes Bledsoe yra geras tik tai tada, jeigu jis pataiko iš toli, o tikėtis, kad tai bus jo stiprioji pusė, na, aš manau, būtų naivoka iš naujo Orleano Pelicans trenerių štabą. Tai yra Greta Lonzo Bolo, ar ne? Taip, nors Bolas šiaip... Tai yra keturi nemetantys, na, Bolas kažkiek meta, kažkiek pataiko, tas metimas jau nebėra beviltiškas, bet tai yra Lonzo, Bledsoe, Zajonas ir Adamsas, tai taip, vienintelis taip. Ingramas iš esmės galintis atakuoti, na, tai dažnai atakuoti taip. Iš toli. Nors, tai aišku, Bledsoe, aš ruošiausi tiesiog pasakot, kaip sunku buvo Duncanui Robinsonui, nes jį gynė Erikas Bledsoe, kuris taip puikiai išlenda iš užtvaro ir per pirmus du kelinius Duncanas Robinsonas įmėta 8 tritaškius. Tai gal tikrai reiktų pabandyti kelti Eriką nuo atsarginių suolo, arba žiūrėt, pavyzdžiui, galbūt pavyktų jį kažkur išmainyti. Nes aš manau, kad Erikas Bledsoe tam tikroje komandai visiems tikrai dar turi savo vertę. Tai nėra minusinės vertės krepšininkas, kaip galėtų manyti kai kurie kiti žmonės. Kaip manai, ar Dallas'o Mavericks, kaip Dallas'o Mavericks galėtų išspręsti problema dėl gynyboj visiškai neatkovojamų kamuolių, kas per Los Angeles Lakers rungtynės su Los Angeles Lakers, aš tikslių skaičių dabar neatsimenu, bet Lakers įmetė virš 30 taškų antraisiais šansais, atkovodami apie
atkovodami apie kažkur 18 kamuolių puolime ir jie prametė vos 2 ar tai 3 kartus iš pokrepšio. Tai reiškia, kad nebuvo tie prametimai Los Angeles Lakers tie, kur nu, Andre Drummondo specialieji firminiai, kur mumsinė kamuolį. Taip, taip. Tai šita problema, ypač atkrintamosiose, na, gali užkirsti bet kokias perspektyvas Dallas Mavericks komandai. Ir ar, kaip manai, ar vertėtų bandyti mainyti Dwightą Powellą ar kažką kito geriau dėl kamuolių kovojantį krepšininką? Galbūt, teoriškai, tai žinai, visų pirma, jie vis dar laukia Porzingio, kuris... Bet Porzingis šiek... nepadės, ne, jisai žiauriai silpniausias... Silpniausia jo savybė yra būtent kova dėl kamuolių, kaip krepšinio. Bet krepšio saugojimas yra pakankamai dėl šito nesiginčiu. Aukšta ir gera savybė ir dėl to... Dėl šito nesiginčiu. Žinai, kaip čia pasakyti, jisai, nu jo, nesumažins puolime atkovojamų kamuolių, jeigu tik tai sutrukdys varžovams pataikyti, kadangi tada varžovai turės kaip tik galimybę atsikovoti dar daugiau kamuolių puolime, bet jo, tai yra vienas dalykas. Ar tai nėra per didelį ir per stipri reakcija po būtent rungtynių su Lakers, kadangi Lakers prieš visus gali taip susirinkinėti kamuolius, jie turi priekinę liniją, tam tiesiog dievo duota ir tai, ką matėm prieš Dallasą, manau, kad matysim prieš dar ne vieną komandą šiame sezone, bet buvo tas skaičius beprotiškas, kur iki rungtynių galo negalėjau, sakykim, įsitikinti tuo ir neradau elementariuose statistikos puslapiuose, įprasčiausiuose, tai ESPN arba NBA.com, būtent antrųjų šansų statistikos nepateikia kažkodėl ne vienas iš tų puslapių. Gali rasti taškai baudos aikšteliai, bet vat, atskirai second chance points nėra. Ir labai norėjau tą pažiūrėti, kadangi ten gal trečio kėlinio gale ar ketvirto pradžioj antrais šansais pelnytų taškų skirtumas tarp Lakers ir Mavericks buvo berods 26-0. Taip, jie taip ir nepelnė ne vieną tai, tašką. Nesu matęs turbūt tokio varianto, kur viena komanda sumeta virš 30, o kita nepelno ne taško. Tai, sakau, klausimas, kiek tai bus realia problema rungtyniaujant su bet kuriuo faktiškai kitu klubu, o ne su Los Angeles Lakers. Bet taip, na, Dvaitas Paulas taip pat grįžo po labai sunkios traumos ir klausimas, kiek greitai jis įsivažiuos ir kiek jisai pasieks apskritai to lygio, kurį buvo pasiekęs prieš tai, kuriame žaidė prieš tai ir tuo pačiu, ar to lygio, kuriame jisai žaidė prieš tai irgi, ar jo užtektų komandai norint kovoti dėl aukštesnių tikslų. Tad Dallaso Mavericks, Josh'o Richardsono įsigijimas man labai patiko ir dabar matau, kad iš tikrųjų kaip įsivaizdavau tą žaidėją tenai atrodantį, taip jisai ir atrodo, tai yra labai gera gynyba ir tuo pačiu daug didesnė laisvė puolime negu Philadelphia 76ers klube ir čia jisai daug geriau tinka ir daug geriau atrodo ir manau, kad sezonui bėgant atrodys tik tai dar geriau. Bet vis viena, na, Dallasui, mano akimis, nu daryk, ką nori, bet nu reikia dar to didžiojo trejeto trečio nario, kadangi vien tik tai su Luka ir Porzingiu, aš nežinau, kiek daug ir kiek toli tu gali nueiti, na, galbūt tai kažkoks gynybos ir atkovotų kamuolių specialistas, bet nežinau, kiek irgi tai yra realu, kiek realu yra tai, jog būtent tokio tipažo žaidėjas, kuris atsakytų į va šituos klausimus, taptų ta esminė detalė, kuri pakeltų Mavericks iki dėl titulo kovoti galinčios komandos statuso. Tai žaidėjas, kuris šauna iš karto į galvą, yra Draymondas Greenas, jeigu Golden State Warriors toliau žais taip, kaip žaidžia šiuo metu. Tačiau ir realiai Dallaso Mavericks, net nekalbant apie Draymondą Greeną, bet apie apskritai bet kokius mainus nėra taip, kad jie turėtų labai daug sukaupę vertingų kažkokių tai jaunų žaidėjų, šaukimų ar panašiai, kurie galėtų tau tą trečią žvaigždę atnešti. Pagrindinė viltis buvo, žinoma, laisvų agentų rinka. Dabar reiks žiūrėti, ar jiem pavyks pasiimti tą
tą vat trečiąją žvaigždę per ateinantį langą, nes taip žinoma, jeigu jie būtų ją nepasiemę, tai būtų na, nekvestionuotinai didžiausi favoritai laimėti žiedus jau kitą sezoną. Jeigu Clippers vėl sudūšta ir sudega ir Kawhi Leonardas atsisako pratęs sutartį ir staiga nusprendžia pereiti į Dallaso Mavericks. Va čia būtų tas toks turbūt tobulas variantas Dallasui iš to, ką galima padaryti su vis dar turima vieta algų biudžete, tačiau aš nemanau, kad jie labai stipriai pasitikės tokio scenarijaus tikėtinumu ir manau, kad jau šiame sezone jie bandys atlikti kažkokius mainus, kuriais jie ir išnaudos tą savo turimą vietą algų biudžete, prisimdami kažkokį tai kontraktą žaidėjo, kuris jiems bus naudingas jau šių metų pirmenybėse. Teoriškai Kevinas Love gerai kovoja dėl kamuolių ir puikiai atrodytų puolime, bet nu, čia būtų absoliuti tragedija, jeigu jie nuspręstų jį išsimainyti. Bet aš norėčiau bent jau pamatyti, kaip jis ten atrodo. Dar turi kažką ties Dallaso Mavericks, ar galim judėti ties kitam komandai? Dallaso Mavericks neturiu ir manau, kad taip skaniai užsikalbėjus reikia, taip sakant, pasistengti, nepersivalgyti ir daug dar dalykų, daug komandų žinoma, kurių nepaminėjom, galbūt nepaminėjom ir kažkurio iš mūsų klausytojų ar žiūrovų mėgstamos komandos ir nepašnekėjom apie tai, kaip sekasi jai, bet paskutinė komanda, kurią norėčiau labai trumpai aptarti šiame mūsų epizode, turbūt paskutiniajame, na ne turbūt, o jau turbūt tikrai paskutiniajame. O jau tikriausiai. 2020 metų epizode šitų keistų, trenktų, velnio neštų, pamestų, purvynę pavoliotų, apspjaudytų ir dar įkritusių į lakų į smėlį pakeliu į namo metų epizodą, tad ta komanda yra 3 pergalės ir 0 pralaimėjimų turintys Cleveland'o Cavaliers, už kuriuos aš labai nuoširdžiai džiaugiuosi, kurių aš tikrai nemaniau, kad įsijungus pirmas rungtynes, taip stokia, nu, pažiūrėt, nu, tai kaip jie atrodo. Pernai, man atrodo, aš nuoširdžiai nežiūrėjau nei vienų jų rungtynių. Dabar aš kažkaip taip pusiau juokais įsijungęs vienas, jau norėjau įsijungti ir kitas, ir tada žiūrėjau ir trečias, ir rungtynės su Detroito Pistons, kurie žaidė 2 pratesimus, buvo apskritai tiesiog, na, tokios, kaip čia pasakyti, ne krepšinio esteto galbūt akiai, bet būtent iš to, nežinau, iš kinematografinės pusės, tai buvo dramaturginės pusės, buvo pasiutusiai smagios rungtynės ir man žiauriai patiko jas žiūrėti ir aš tikiu ir suprantu šiai dienai, kad aš žiūrėsiu ir daugiau Cleveland'o Cavaliers rungtynių, savo norų žiūrėsiu ir tai jau yra pasiekimas, kurio aš niepro kur nesitikėjau Cavaliersam šitam sezone. Tai yra tapti bent kiek žiūrėtina ir įdomia komanda. Ir bus labai įdomu stebėti, kaip toliau jiems seksis kovot dėl, net nežinau tiesą pasakius, ko. Nes atkrintamasis varžybas, manau, tikrai... Dėl vietos įkrintamosiose. Įkrintamosiose. Manau, kad tai yra aukščiausias tikslas, kurį jie gali savo kelti. Aš nežinau, kiek jisai yra racionalus, bet tuo pačiu norim labai padėkoti bičiuliui, velnės neužsirašiau, kas toks man atsintė šitą terminą, tu įsivaizduoji koks aš žioplys, bet tas žmogus tikrai na, labai greitai, kol tu, Mykolai, dar priminsi žiūrovams, kur mums galima rasti ir visą kitą informaciją, kuri yra primintina ir pasakytina kiekvienos tinklalaidės pabaigoje. Kadangi dabar įrašinėjom iš namų, stengiamės jums pateikti kiek įmanoma geresnę garso kokybę, tačiau vaizdas visiems neprilygsta tam ir niekada neprilygs, kurį gaudavote, kai met įrašinėdavom studijoje, tai labai smarkiai rekomenduoju iš YouTube'o pereiti į audio platformas, į jūsų podcastų platformas, tai yra Spotify, Apple Podcast, Google Podcast ir visos kitos programos, kurias galit gauti tiesiog parašę podcast į savo išmanaus telefono parduotuvės, žodžiu, paiešką. Tai va tiek. Ir ačiū tada visiems, kurie klausėtės. Susiklausysim kitais metais ir Rokai, ar radai pavardę?
Deja, žinok, deja, aš tos pavardės ir nerandu. Man per mano paiešką messengeryje įvedus patį žodį tiesiog neišmeta. Štai, radau, ačiū Dievui, radau. Tad labai labai dideli linkėjimai. Praeitame epizode klausėm pusiau retoriškai, pusiau realiai mūsų klausytojų, kaip būtų galima pavadinti lietuviškai play-in tournament arba tą mini turnyriuką dėl patekimo į atkrintamąsias varžybas, kur žais 7, 8, 9, 10 komandos. Tai dideli linkėjimai Gyčiui Blaževičiui, kuris pasiūlė terminą įkrintamosios ir sukėlė labai didelę ir nuoširdžią šypseną ir susižavėjimą tiek man, tiek Mykolui. Tad ačiū tau, Gyti, ir ačiū visiems, kurie buvo su mumis šiais kalendoriniais metais kartu. Ačiū, kad domitės NBA krepšiniu lietuviškai, ačiū, kad palaikote šitą dviejų bepročių iniciatyvą skirti dėmesį keistiems nišiniams dalykams, ir ačiū tiems keistiems nišiniams žmonėms, kurie mūsų klauso ir seka mus ir palaiko mus. Ir beje, kažkas labai labai susiekiau, kad kažkas šitam pačiam interneto puslapyje Basket News LT rašė labai piktą komentarą dėl to, kaip taisyklingai aš kalbu. Tai man labai pakėlė nuotaiką, ir linkėjimai ir tiem žmonėm, kurie turi savų pretenzijų ir priekaištų dėl dalykų, dėl kurių pasirodo galima turėti priekaištų. Tai aš dar tik norėčiau, kad jūs mums padėtumėt toliau taisyklingai kalbėti, ir kadangi kreiptis jūs labai apsimoka, tai gal galėtumėt žiūrovai pasiūlyti taip pat lietuvišką atitikmenį back-to-back rungtynėms, kur vis normalaus mes su Roku, kuomet pradedam sakyti ne back-to-back, tai minutę aiškinam. Per dvi dienas. Jo, tai galbūt kažkas irgi kažką įdomesnio sugalvosit. Labai smagu. Jeigu mes su šita visa Basket News bendruomenė, ne tik patronais, bet ir visais klausytojais, žiūrovais, suformuosim lietuviškai į krepšinio žodyną, ar bent jau tiksliau jį papildysim, kadangi terminų yra atsiradę daug daugiau, negu kad jų buvo tuo met, kai reikėjo visų pirma sugalvoti tokius terminus kaip žingsniai, arba dėjimas, arba, nežinau, rezultatyvus perdavimas ir visi kiti dalykai, kurie šiandieną yra visiškai akivaizdus ir jau tiesiog įaugę mums į kraują ir žinomi visą gyvenimą, tai galbūt vat, įkrintamosios ir visokie kiti terminai kažkada bus žinomi irgi platesniai visuomeniai, negu kad yra dabar. Bet ir šita siauresnė visuomenė yra mums pasiutusiai miela, sava ir labai labai brangi. Tad dar kartą ačiū visiems, kad esat su Basket News LT, ačiū visiems, kad esat su NBU, ir ačiū visiems, kad esate su Mykolu ir Roku šituose mūsų tinklalaidžių epizoduose. Iki susiklausimo kitais metais, sėkmės! Būkite sveiki ir laimingi!